Kas trukdo pritraukti moterį į tinkamą partnerį? Pirmas dalykas yra nežinojimas, kokio partnerio jinai nori. Nes labai dažnai tai būna tik tai tokie pasvaičiajimai, pezalai, bendromis frazėmis ir panašiai, su krūva reikalavimų partneriui. Antras dalykas tai yra negebėjimas atsigręžti į save ir suprasti, o tai kokia aš turiu būti moteris, kad pritraukčiau tą iš sąrašo savo sudarytą partnerį, kurį aš skaitau, kad jis yra tinkamas. Trečias dalykas tai yra moters būsenos, kokiose būsenose jinai daugiausia būna. Ar būna baimės būsenoje, ar būna kontrolės būsenoje, ar būna mamiškoje būsenoje, ar būna tokioj vyriškos energijos stiprioje būsenoje. O ketvirtas dalykas, mielos mano, jūs pritraukėt šiai dienai pagal jūsų būsenas jums tinkamiausius partnerius, nes jie yra jūsų tiesioginiai veidrodžiai. Kai jūs pradėsit suprasti, dėl ko jūs pritraukėt ir dėl ko visą tą galvoja, kad jums šitas partneris yra tinkamiausias, tada greičiausiai jūs pradėsit daryti išvadas ir nustoti pezėti ir kurti nesąmonės. Tai šiai dienai linkiu jums atsigręžti save.